Nuostaba man yra pats esmingiausias žmogaus išgyvenimo būdas, reiškia būti nuostaboje, išgyventi nuostaboje, ne šiaip sau kažkaip tai slinkti. Tai dėl to gal. Vaikystėje nuo visko pradėjau. Vieną kartą einu miške ir žiūriu, mano mėgstamiausia miške Karoliniškių. Tankmėje iššluota vieta ir ten nukritęs vienas šapelis iš šluotų vietoj. Ir aš labai greitai piešiau paveikslą. Atsitraukiau, sakau, nu, tai kažkas čia, kažkas stebuklingo. Dar sakau, gyvenime nesu to matęs, nors man tada buvo gal 4-5 metai. Man buvo nuostaba, man buvo didžiulė nuostaba. Kitą dieną aš einu ir galvoju, rasiu tai iššluotą tą vietą švarę, ar nerasiu. Ir randu tą vietą. Bet toje vietoje ne viena šapelis nukritė, o daug šapų. Pušies tokių. Ir aš iš jų tada pradėjau konstruoti tūrius. Konstravau, žiūrėjau. Gavosi miestas. Neregėtas miestas. Neregėti tūriai, bokštai, viskas. Galvoju, kaip čia viskas, bet gerai, kaip čia atsitiko, bet gerai atsitiko. Tai va, tokios dvi dienos. Ir aš nesu nei architektas, nei tapytojas, nei menininkas, bet kartu ir jais esu, jeigu kas nors tai pavadina iš šono. 11 metus vedu tarsi architektūros, bet jinai aprėpė ir filosofiją, ir tapybą, ir kitas rytis. Tokios paskaitos užsiėmimai, vadinasi, architektūra nuo pajautos iki rakto. Kurių metu, iškai mes kalbamės apie tą pačią mylimiausią visatą. Pasaulį. Ne pasaulį, o pasaulį. Kai mes, žinai, įsibetonuojam, kad pasaulis, yra žmogus, žinai, ir kitaip, ir dar kitaip, tai dinksta lankstumas įvairovė tame to bendravimo. Ir kelmės to, reiškia, ar žiedas, ar gėlė. Bet iš tikrųjų tai yra žmogui neangažuotam, tai yra įvairovė, yra plotis. Dabar pas mus ašis yra suplokštėjusi. Mes skaičiuojam tik kvadratinius metrus savo gyvenime, pagal pasiūlymą brokerio. Bet iš tikrųjų tai yra neteisingas skaičiavimas. Skaičiavimas turim būti lyg svarus ir vertikalumo, ir horizontalumo. Atsiranda pas mane visokios vėjinės, oro, reiškia, audeklų, permatomų, perpučiamų, peršviečiamų struktūrų, sienų dalis. Labai svarbi, gal net svarbiausia. Kad tai būtų kalba, veiksmas ir išraiška apie erdvumą, apie gaivą. Ir tai yra nuostabios priemonės, jos yra kitose srityse, jos yra muzikoje, kai kada tapyboje, bet architektūra irgi, jinai gali, bet mes labai stipriai nutolę esame nuo tokių, reiškia, šiam gyvenime būnant, transcenduojančių formų. Tapyboje man svarbiausia ne kaip užtapyti, kaip ne kaip užversti tą paveikslą, o kaip išvalyti jį. Išvalymo momentas. Skulptūroje, vat, jeigu Kaune pasižiūrėtumėte, aš kūriau milžinišką, 6 metrų struktūrą apskritą. Smėjos yra oras, tai yra orumas. Kaip sukurti orumą? Keliais tokiais dryžiukais eglutės rašto, reiškia, geležėliais apjuosti orą ir pasakyti, kad tai yra o.
Iškai, bet nu, piešiniai erdvėje. Ai, bet galim vėl grįžti, galime į Prūsiją. Nors dar nelietėm Prūsijos. Prūsiškai piešti, apibrėžti, saugoti yra žodis globatum. Jisai tam tikra prasme siejasi su globojimu, su saugomu, su globa. Ir iš tiesų atlieki naują visiškai veiksmą. Tu paimi apibrėžį ratą, apibrėžį aštuonetą, pasidarai aštuoneto segę, pasidarai svastiką ar kažką. O tu saugi. Dėl to, kad reikia saugoti. Ir čia atsiranda tokie kilniosios tokios kryptis, vektoriai. Saugojimo. Pats savęs neklausiu, kas man įkvėpė, bet neturiu tokio atsakymo, kas įkvėpė. Aš tiesiog dalyvauju tame įkvėpime. Tikrai kažkas įkvėpė, nežinau kas, sutinku, dalyvauju, man patinka, man įdomu. Man pajauta svarbiausia. Nesakant į visokus klausimus, veikti iš pajautos man yra svarbiausia. Ne nuotaikos klausimas, pajauta yra daug esmingesnis, daug gilesnis, daug labiau apriepintis dalykas. O dabar va, žinutė ateina ne per ruporą, ne per reklamą. Apie tai labai mažai kas kalba, ta šis mūsų prigimtinė suvokimą. Ir tie dalykai ateina klausantis miško, javų lauko, stebint bereikšmę, bet prasmingą marių žiūrėjimo operą. Prasmė yra pajautos dalykas. Tuose dalykuose čia mes turim patirtį ir istoriją. Tai man tai labai įdomu, gražu ir įkvėpia, kad mūsų protėviai taip konstravo pasaulį, kad jis tai kapitališkai tvirtas šiandien yra. Tai yra toks monumentalus įvykis, bet be gal jautrus, bet monumentalus. Ir įkvėpimas. Iš kur? Gal iš nuostabos, nuo ko pradėjom tą pokalbį. Nuostabos, kad tai yra tokios erdvės, tai yra toks žmonių palikimas, kad pasaulis toks yra įvairus savo ir gamtinė, ir kultūrinė įvairovė. Gal iš nuostabos, jo. Kvėpimas, jo, iš nuostabos. Pasaulis visoks. Taip. Tai čia važinai, mūsų tame pokalbėje gali pasirodyti, kad čia labai daug magijos, kažkokio tai burto. Kosmoso metafizikos, bet iš tikrųjų tai taip.